Labą dieną. Mes atvykom į Panevėžio miesto specialią autotransporto įmonę, kuri atsakinga už atliekas, už atliekų tvarkymą. Ir turime paruošę su mokinėmis keletą klausimų spec atliekų viršininkei, poniai Liudytai. Tai mes norėtume pradėti. Waste Management Enterprise in our town Panevėžys. And the students asked some questions to the one deputy of this enterprise. Wir haben besucht das Unternehmen, das mit dem Müll beschäftigt, Müll sammelt und dann separiert, trennt. Und unsere Schüler, Schülerinnen haben einige Fragen zu der Frau Juditha gestellt. Jetzt wollen wir diese Fragen hören. Is your enterprise which collects rubbish in the town only one doing this work? Wird der Müll nur von Ihrem Unternehmen in unserer Stadt gesammelt? Operatorių, kuriam yra pavesta administruoti atliekų tvarkymo sistemą Panevėžio mieste, tai akcinė bendrovė Panevėžio specialus autotransportas yra vienintelė įmonė. Ir ką reiškia administruoja komunalinių atliekų tvarkymo sistemą? Tai yra surenka tiek mišrias komunalinės atliekas, tiek mišrias statybos įrengimo, biologiškai suyrančias, didžiasias ir visas kitas atliekas. Tačiau yra ir kitų įmonių, tokių sakykime, aprašą. How often do you empty rubbish containers? Wie oft werden die Müllcontainers entleert? Taip pat galėtume skirstyti mišrias komunalines atliekas, kurios yra kaupiamos kolektyvinio naudojimo konteineriuose arba privačių valdų. Privačiose valdose išskirti antrinių žaliavų surinkimo konteinerius. Jeigu kalbame apie daugiabučių namų gyventojams skirtus konteinerius, tai jie yra užkraunami kiekvieną dieną. Nevedžiu kaip 7 kartus per savaitę. Yra ir išimtis tam tikros priklausomai nuo apvažiavimo. Koks privažiavimas yra, kiek gyventojų gyvena, gali būti taip, kad tas periodiškumas yra šiek tiek retesnis. Jeigu kalbame apie privačių valdų savininkus, labai priklausomai nuo atliekų kiekio, kuris susikūpė į kiekvieną vietoje, gali būti kas savaitę, gali būti kas savaitės, kas mėnesį. Ačiū. Ką darote su šiukšlėmis, kai jos atvežamos jūsų įmonė? What happens to rubbish when it arrives to your enterprise? Was passiert mit der Müll, wenn zu Ihrem Unternehmen kommt? Vėl turėtume taip pat išskirti. Mes į savo bendrovę mišrių komunalinių atliekų nevežame. Visos mišrios komunalinės atliekos surenkamos ir yra vežamos į Panevėžio regioninį atliekų tvarkymo centrą, ten yra šalinamos. Ir taip pat nuo 11 metų pabaigos mes pradėjome mišrios komunalinės atliekas vežti į uždaresnį bendrovę Atraža, kurioje yra mišrių komunalinių atliekų išvežimo linija. O jeigu kalbėtume apie antrinę žaliavas, tai yra popierių, plastmasę ir stiklą, tai atsivežame pas save į bendrovę. Savo teritorijoje turime antrinį popierius ir plastmasės atliekų rūšiavimą. Ir atvežtos iš miesto visos antrinės žaliavos pas mus yra sveriamos elektroninėmis automobilinėmis svarstyklėmis ir popierių ir plastmasę rūšiuojame. Tai yra vykdomas antrinis rūšiavimas stiklo atliekų nerūšiuojame. Jeigu šiukšlės rūšiuojamas, tai kokios atskiriamos ir kokiu būdu? When the garbage is separated, then how? Which rubbish is separated? When der Müll geträgt wird, dann welche und auf welche Weise? Mūsų bendrovėje, kai yra rūšiuojamos popieriaus atliekos, kurios yra surinktos iš popieriaus atliekoms skirtų konteinerių. Ir užuojame šias pagrindinės dalis. Tai yra laikraščiai, mišri makulatūra, kas tai yra žurnalai,
bukletai, lankstinukai įvairių kita spalvota spauda, taip pat popierius ir kartono pakuotė, tai yra įvairios dėžės kartoninės, taip pat tarp popierius atliekų pasitaiko ir tos vadinamos tetrapak pakuotės, tai yra nuo pieno sulčių gėrimo, taip pat pasitaiko dar ir kitų priemaišų, tokius kaip ir polietileno plėvelės, bet mes ją atskiriame ir tada dedame prie kitų atliekų. Kai dirbame su plastmasės atliekomis, tai čia skaidome į didesnę dalį rūšių. Tai bus skaidri ir spalvota polietileno plėvelė, skaidrus ir spalvoti vadinamieji PET buteliai. Kasgi tai yra? Tai yra nuo gailių ir vaisvandenių, alaus ir kiti vadinamieji tie buteliai. Taip pat atskiriame ir taip vadinamus HDPE, PP ir PE pakuotę. Ir kas tai yra, kad būtų aiškiau, tai yra šampūno buteliukai, įvairūs padažų buteliukai, indų plovikliai, buitinė, galima sakyti visą chemiją, taip pat dalis yra ir maisto produktų pakuotėje. Taip pat atskiriame dar, taip pat dalis yra kartoninės pakuotės, metalinės pakuotės ir įvairūs, ten sakykime, dar gamybinės plastikinės atliekos, įvairios juostos matatai, polipropileniniai maišai ir visai kita. Taigi, tai kur keliauja visos išrūšiuotos šiukšlės? Ar jos perdavimos kokiose įmonėse ir kas gaminama iš išrūšiuotą šiukšlę? This Gove already separated waste is it recycled and where? Where does Gove already separated waste? Wohin wandert der getrennte Müll? Wird wieder verwertet? Und was wird von dem getrennten Müll produziert? Pas mus, kokia situacija yra įmonėje. Mes paruošime tik tai transportavimui, tai yra eksportui arba pardavimui toms įmonės, kurios susiima dviejų žaliavų perdirbimu. Tai mes sudarome sutartį su eksportuotojais arba perdirbėjais. Sakykime, Lietuvoje yra tokios įmonės kaip Somlita, jų yra tiesioginiai perdirbėjai skaidrios plėvelės. Tai žinoma, skaidri plėvelė išrūšiuota ir supresuota į išorius pagaminama būtent Lietuvos perdirbėjams. Jeigu yra geros pakankamos finansavimo sąlygos, tai tokia pakuotė kaip Wofro arba kartoninė popierius pakuotė yra parduodama Klaipėdos kartonai. Bet iš praktikos žinome, kad užsienio įmonės, kurios užsiima pakuočių perdirbimų, moka geresnius pinigėlius, dėl to praktiškai eksportuotojai didelę dalį visų išrūšiuotų antrinių žaliavų eksportuoja į užsienį. Kiek moka gyventojai už atliekų išvežimą per mėnesį? What do inhabitants pay for collecting rubbish? Was bezahlen die Einwohner für die Müllabfuhr? Irgi galime diferencijuoti gyventojus gyvenančius daugiabučiuose ir gyventojus gyvenančius privačiuose valdose. Jeigu kalbame apie daugiabučius, tai vienam gyventojui per mėnesį yra 6,7 centai, o privačiuose valdose priklauso nuo to, koks yra šeimos dydis, kokį konteinerį turi, kurį naudojasi ir kaip dažnai jį pripildo ir išveža. Jeigu naudoja 120 litrų talpos konteinerį, tai vienkartinis vienas išvežimas kainuoja apie 5 kažkur litrus, o jeigu 240 litrų talpos, tai bus apie 9 litrus vienas išvežimas. Kaip galite pakomentuoti žmonių sąmoningumą išvežant šiukšles? How could you comment on consciousness of population referring rubbish separating? We content see die Bewusstheit der Einwohner betrefflich Mülltrennung kommentieren. Mes pradėjome, mes galima sakyti visą visuomenę, pradėjom rūšiuoti gal nuo kokių 2004 metų, nes antriniam žaliavoms skirti konteineriai Panevėžio mieste būtent tokiu laiku atsirado ir aikštelės buvo patvirtintos. Ir praėjus va tokiam laikotarpiui mes tikrai matome, kad žmonių sąmoningumas metams bėgant didėja. Ir kuo tai pasireiškia visų pirma, kad mes iš konteinerių surenkame didesnį antrinių žaliavų kiekį. Žinoma, mes kaip įmonės tvarkančios atliekas atstovai tikrai norėtume to sąmoningumo šiek tiek didesnio. Bet matome, manome, kad viskas palaipsniui, po truputį mes tikrai turėsim gerus rezultatus.
ir ar pakanka švietėjiškos veiklos šiukšlių ar žemės skatinti? Is the education activity towards rubbish separating and recycling motivation effective enough? Is the Aufklärung betrefflich Mülltrennung und Wiederverwertung wirksam? Niekada, žinokit, manau, kad nebus per daug tos švietėjiškos veiklos ir tikrai jos reikia daugiau. Aišku, mūsų įmonė švietėjiška veikla užsiima tiek, kiek pačiam gyventojam, kuris rūšiuoja atliekas ir nori tinkamai jas tvarkyti, būtų aišku, kur, kaip sutvarkyti tinkamai atliekas, į kokius konteinerius dėti ir kam, kokie konteineriai yra skirti. Žinoma, yra ir kitos institucijos, kaip ir savivaldybė, aplinkos ministerija ir visos kitos, kurios taip pat turi savo uždavinius ir kurios taip pat turi rūpintis tą švietėjišką veiklą. Bet manome, kad šiandien dienai jos dar šiek tiek trūksta ir kad ir kiek jos bebūtų, jos tikrai nebūtų per daug. Thank you.